Kas jie? Aha, gerai, visi. Myli tu pas priešus. Aš? Kas čia dabar? Nesupratau. Savi. Eko, una kaseta medika. Čarlis, pagrindinės patrankos. Rocket gunas. Iš kur? Nesąmonė kažkur. Šešta valanda ten užsėdės. Mhm, yra, yra. Dega. Pateina per kodėlį. Kairė. Ai, dar vienas, prie vagon. Stepai, pasoltas. Judam C. Čia. Einu A. Mama, neleis katino, neleis katino.